Labas vakaras, na aišku, pirmiausia, tai yra nervingos rungtynės su daug azarto, su daug kovos, su daug išsibaudavusių žaidėjų. Tai svarbu šitoj situacijoje iškovota pergalė. Buvo momentų, kur galėjom kažkiek tai saugesnį atstumą išlaikyti, iškart padarėm 2-3 klaidas. Kalbant apie pagrindinio laiko paskutintą minutę, tikrai fantastinė. Mariaus tas metimas nuo vidurio, nu čia nieko nepridursi. Fantastika, labai džiaugiamės tuo metimu. Svarbu buvo, kaip mes atėjome iki to metimo. Prieš tai sukurta gera proga ir Bredas įmetė. Per pirmą pratesimą mes patys iš tikrųjų praradom tą kamulį lygioj vietoj tokioj, kur išmetant kamulį. Tai ten turbūt ir daugiau mano klaidos, nors mes liktai esam pasiruošę prieš spaudimą, bet turėjau minutės per traukėlę, norėjau palaikyti ir gavosi taip, kaip gavosi. O antram pratesime vėl kažkiek tai momentais geriau, momentais blogiau, bet gale pagrindinis dalykas susimėtėm baudas. Pataikėm iš 39-34 baudas, geras labai skaičius, pagaliau laimėjom kamuolius polime. Tai dvigubai paėmėm daugiau kamuolių, tai sveikinimai žaidėjom, dabar reikia palsėti, nes už poros dienų vėl rungtynės, tai tiek. Ar per karjerą yra dalyvavo tokiose rungtynėse, kaip vyriausiam treneriui, kad taip išsigelbėtume tokiu metimu ir iš vidurio aikštės ar kažkas panašaus? Taip, prieš 3 berods ar 4 metus Tomas Lekūnas Pasvaly man dirbant, žaidžiant prieš Šiaulių komandą su Sirena įmetė nuo vidurio ir išplėšė pergalę. Tai buvo, yra tokių buvę, bet niekada jų nebus gana, visada jie bus malonus. Tai tik tai, aišku, esu aš kai treneris ir pralošęs su tokiu metimu ir ne vieną kartą, netgi kelis. Tai smagu būti šitoj pusė, aišku, užjaučiu trenerį Cvirką, nes nu, atrodo kaip ir viską turi savo rankose ir Kovalovas turėjo pramesti antrą baudą. Tik ten labai įdomus dalykas, reikės užklausti, aišku, arbitrų departamento, teisėjų departamento, ar gali žaidėjas taip prieš mesdamas pagazdinti, ką jisai padarė. Aš kiek žinau, lyg tai jis taip negali, turėjo būti fiksuotas pažeidimas. Aišku, mes ten tada pradėjom visi labai apeliuoti tai, gal ir patį žaidėją Artiomą išmušėm iš vėžių ir jisai nenorėdamas pataikė tą antrą baudą, suteikė mums šansą. Taip, griebėsi iš galvos. Taip. Ane nustebino, kad pabaigoje antro pratesimo 3 sekundės liko ir Alenas norėjo pataikyti tą antrą baudą, nepramėti. Žinot, čia daugiau varžovų trenerių reikia klaus, bet du variantai. Mes suprantam, kad ta grupė iš 4 komandų žaisim po 2 kartus ir tie taškų skirtumas netgi svarbu. Tai gal iš tos pusės, gal tikėjosi, galų gale gal norėjo perimti kamuolį taip, kaip aš sakiau, pirmo pratesimo pabaigoje mes praradom kamuolį. Tai šį kartą gerai, kad sužaidėm tiksliai ir įsimetėm tą kamuolį ir viskas gerai. Toks vaizdas, kad šiandien žaidėm, tai viską darėm, kad pralaimėti, nes rungtynės kaip krepšinio vadovėlis toks jauniem žaidėjom, kaip priminėti sprendimus tam tikrus. Nu, padarėm per daug, aišku, klaidų 25 ir gal ten jos iš nuovargio, bet jos nebuvo lemiamos klaidos gynybui, kur turėjom pasikeisti, nepasikeitėm. Tai gaudavom 2+1, nežinau, šiandien sunku suskaičiuoti, gal 5 kartus. Gavom sportinės, turbūt 3 pražangas gal. Nu, reiktų sudėti tas rezultatus. Gavom metimą 3 paskutintą sekundę. Viskas susideda. Sakau, šiandien kaip vadovėlis, kaip žais krepšinį su galva. Ar per karjerą yra tokių rungtynių, kad taip jau pergalė kišenė ir apsimetimas Valinsko iš savo išties pusės? Aš nežinau, aš nelabai atsimenu, tai yra tikriausiai. Yra buvę. Bet nu, tas metimas, aišku, čia iš mūsų kvailumo, kaip sakyt, kad mes ten įmetėm tą vieną baudą, jau prašai, kad neįmestų, tai įmetėm. Nu, netyčia. Netyčia. Jeigu paprašytum, kad įmestų, tai nežinau.
Bet jei prašai, kad neįmestų, nu čia gerai, sakoma, nepatyrusių žaidėjų, kaip nu, sprendimai yra. Ir viskas, bet mums tokios rungtynės, manau, buvo reikalingos, nes gal padės bent ateityje priminėti teisingesnius sprendimus, nes manau, kad čia ne pirmos jau pas mus tokios rungtynės ir ne paskutinės, nes jau turbūt jau trečias rungtynės žaidžiam su pratesimais. Antram pratesime, nesupratau, Alin, būtų logiška buvę, jis nepataikė pirmos pramesti antrą, matyt, kovo dėl kamuolio nusimesti prie tritaškio ir taip gelbėtis. Tai buvo 3 sekundės ir jis norėjo pataikyti antrą baudą ir nebebuvo tiesiog laiko gelbėtis. Kas būtų buvę, jeigu būtų nepataikęs? Ne, logiškiau būtų buvę Alinui pramesti antrą baudą. Ir ką padaryti? Kamuolį pasiimt? O jei nepasiėmė, tai jau pralošiniai keliais taškais. Tai čia visų rizika, tai jau mintis, mes nu, jau tokios rungtynės, tai gal prie perdavimo perimsim kamuolį, ar jie blogai jau tai įsimės nesužibė, tai neužibė, tai mauto jie neturi. Gal mintis tokia buvo, bet čia. Ar taip blogai būtų mums šiandien pasibaigę, nes nei pus fortuna, nei mūsų pusėje ryškiai. Čia taurės rungtynės, na, pralaimėt 3 rungtynės, dabar 3 mačiai namie, tai neprarandat vilties, po ko rodin keliavo tai kitą namą? Na, neprarandam, 3 rungtynės namuose, viskas bus mūsų rankose, aišku, linksmiau būtų šiandien laimėt, bet kad, nu niekaip neišrovėm tos pergalės šiandien, ne. Nepagimdėm, nežinau, gimdėm ir aišku, nu kažkiek matyti, jeigu pritruko, nes jie turėjo 3 dienas pasiruošti, mes vieną dieną.